Apie 15 tūkstančių žiūrovų suplaukė į Kauno stadioną stebėti rungtynes tarp Kauno fabriko Inkaro ir vienos stipriausių DSRS antrosios meistrų grupės komandų Kutaisio Dinamo. Lapatinskas, visiškalbinės kategorijos teisėjas. Svečių komandoj Herhadze, Žardzalidze, Хахадзе, Шулава, Герадзе, Долаберидзе. Инкаречий Зенюс, Добровас, Дейнерис, Эйсмонтас, Кучинскас, Балтримавичус, Муткевичус, Стрюкус, Керинас, Николаускас, Шкеловас. Išsik prasidėjo štrikova. Inkaro treneris Kersnauskas pavojai. Kutai įsidinamiečiai greiti ir temperamentingi. Jie gerai valdo kamulį, tiksliai pasuojasi ir daug šaudo ir vartus. Fabriko direktorius entuziastų tarpę. Inkariečiai ryštinga atmuša svečių prasiveržimus ir perina į polimą. Nes laimė rezultatų 4-2 ir iškopė į TSRS taurės futbolo antrąjį ratą.